Labadiena, trečiadienio popietė kviečia kartu praleisti LRT televiziją įvairiausios temos nuo kalėdų iki tebesitęsiančio NATO užsienio reikalų ministrų susitikimo Rygoje. Žinau, kad apie tai žiniose ir kolegė Jovita Vitkauskis. Sveika, Jovita. Taip, bus daug naujienų. Tu užsiminė apie kalėdas, tai bus be abejonės ir apie kalėdas, bet pradėsiu nuo tos nepaprastosios padėties. Tai Lietuvoje svarstoma ir bus siūloma pratesti nepaprastąją padėtį iki sausio 9-osios, nes nors tų atvejų, kuomet bandoma neteisėtai kirsti Lietuvos sieną iš Baltarusijos ir sumažėjo, tačiau na, bent jau vidaus reikalų ministerijos duomenimis Baltarusijoje dar gali būti nuo 7 iki 15 tūkstančių migrantų. Tai pavyzdžiui, bet dar koks būtų pokytis, tai kad ta nepaprastoji padėtis galiotų ne tik pasienyje su Baltarusija, bet apimtų ir pasienį su Lenkija. Na, o toje pačioje Lenkijoje pratesta nepaprastoji padėtis. Ten šalyje įvedus nepaprastąją padėtį leidžiama riboti patekimą į pasienio su Baltarusija zoną ir išties na, nevienareikšmiškai vertinama nepaprastoji padėtis Lenkijoje, ypatingai dėl to, kad į tas teritorijas draudžiama patekti ir žurnalistams, ir nevyriausybinėms organizacijoms. Nu, kadangi sakiau, kad bus ir kalėdinių naujienų, tai bus apie kalėdų senelių darbo grafiką, kuris labai užimtas jau, bet ir jie turi tam tikrus nurodymus iš sveikatos apsaugos ministerijos, kaip saugiai aplankyti vaikus. Taip, iš tiesų pandemija tęsiasi. Mes beje taip pat šiek tiek kalbėsime ir apie COVID pandemiją, nes Lietuva prisijungė prie COVAX programos, kuria dalysis su įvairiausiomis pasaulio šalimis vakcinomis ir tokiu būdu bandys na, nugalėti pagaliau šią pandemiją, bet kalbėsime ir apie kitą pandemiją, kurios pasauliui nepavyksta kelis dešimtmečius nugalėti. Aš kalbu apie živ AIDS pandemiją ir profesorius Saulius Čaplinskas norės palyginti šiuos du virusus. Anot jo, tikrai labai daug panašumų tarp jų yra, netgi galbūt ir patys nustepsime, tai kitą valandą tai aptarsime. Kaip ir minėjau, mes taip pat kalbėsimės apie kalėdas ir tai bus pats pirmasis mūsų pokalbis, kuris daug ką papiktino, daug ką sujaudino, galbūt kai ką privertė susimastyti ir net sureaguoti Vatikano aukščiausius dvasininkus, aš kalbu apie Europos komisijos vidinį dokumentą, kurį beje Europos komisija ir ta įrengusi komisarė atšaukė ir gražino tobulinti, kuriuo Europos Sąjungos institucijų darbuotojams ragina vengti žodžio kalėdos, sveikinti su šventimu. Šventiniu laikotarpiu, o ne su konkrečiai šią šventę, taip pat vengti žodžių kreipinių ponios ir ponai, o tiesiog vadinti žmonės mėly kolegos, neafišuojant, nes turbūt nekreipiant dėmesį į asmenų lytį. Kodėl tokios iniciatyvos apskritai atsiranda ir kodėl tokios jų reakcijos įvairios į jas yra, kalbėsimės iš kart po žinių ir su sociologe, ir su politike tiesiog iš Briuselio. Kalbant apie Rygą ir NATO užsienio reikalų ministrų susitikimą, tai ten tebe dirba mūsų kolegos ir papasakos apie naujausias iniciatyvas, naujausius pasiūlymus, kurie ten randasi. Pakalbėsim ir apie tai, kodėl Liepa, Rugpjūtį, Rugsėjį mėnesiais, kuomet turbūt turėjo ekonomika tik tai aukti, Lietuvoje ji šiek tiek susitraukė, sumažėjo bendras vidaus produktas, kas tai nulėmė ir ar tai gali prognozuoti ir kitus metus, galbūt ne tokius džiugius ir finansiškai dosnius, papasakos ekonomistas. Taigi, ai, beje, keliausim į Klaipėdą pauostyti, ar jau ten kvepia agurkais, o ne agurkais, žinoma, ostintomis, bet dabar žinios. Europos Sąjungos šalių spaudoje nuvilnijo žinia, jog Europos komisijos lygybės komisarė buvo pasiūliusi ir savo institucijos, ir kitų Europos Sąjungos institucijų darbuotojams vidinio naudojimo rekomendacijas, tarp kurių siūlymas vengti žodžio kalėdos ir šį žodį keisti šventiniu laikotarpiu, taip pat siūlymas vengti kreipinio ponios ir ponai, o tiesiog į kolegas kreiptis mėly kolegos. Po kilusios kritikos ir net Vatikano reakcijos tos rekomendacijos na, buvo atšauktos, tiesiog dokumentas gražintas tobulinimuis ir Europos komisijos atstovas sako, kad jokių būdų nebuvo siekiama kažką drausti, o tiesiog atskleisti Europos kultūros įvairovę. Šia tema mes kalbame su Europos parlamento nare Rasa Juknevičiene. Labą dieną, ponė Juknevičiene. Sveiki. Ir su mumis kartu taip pat yra Vytauto didžiojo universiteto profesorė, sociologė ir religijotrininkė Milda Lišauskienė. Labadiena, profesorė.
Labadiena. Pone Juknevičiane, jūs kiek ironiškai savo Facebook paskyroje sureagavote ir į turbūt žiniasklaidoje kilusią ažiotažą, tikrai ne tik Lietuvos, pirmieji apskritai šią žinę pasigavo, galima sakyti, Italijos žiniasklaida. Ir vis dėl to, ne kasdien, tikrai ne kasdien, Vatikanas sureaguoja į Europos komisijos vidinio naudojimo dokumentus. Kaip tai vertinate? Na, sureagavo, išsakė savo nuomonę, demokratinėme pasaulyje tai yra svarbu, normalu. Turbūt todėl ir mes pastebėjom. Daugiau ne todėl, kad žiniasklaidoje, Italijos žiniasklaidoje kažkas nuvilnyjo ar kitoj, bet todėl, kad Vatikanas tą pasakė ir atsirado Lietuvos spaudoj. Aš atvirai pasakius, tik iš Lietuvos spaudos sužinojau, va, šiandien rytą anksti apie tą įvykį, dėl to, kad čia pas mus tai niekas apie tai nei kalbėjo, nei girdėjo. Nepaisant to, jūs esate tame katile, kur tikrai yra įvairiausių tautybių, tikėtina religijų, rasių, įvairiausių, žodžių, įvairiausio margumo atstovai Europos parlamente susiduria. Ar jums atrodytų, kad taip, galbūt reikėtų susimastyti, galbūt kreipinys ponas pone, ar juo labiau kalėdos, ne visiems yra šventė, galbūt yra skirti religijų ir gal reikėtų susimastyti prieš sveikinant, prieš kažko linkint? Na, nemanau. Aš nestovauju tai kairėjai. Ta komisarė, kuri yra deleguota iš Maltos ir atsakinga už tą lygių galimybių portfelį, ji yra kairioji, socialistė. Tai socialistų yra toks požiūris. Mane į parlamentą išrinko centro dešinės politinių pažiūrų žmonės, kuriem nei kalėdos, nei kreipinys ponas, ponė, nėra nei žaidžiantis, nei tuo labiau kaip nors atsisakytinas. Tai prieš balsuojant Lietuvos žmonėms kituose rinkimuose Europos parlamento, gal pagaliau kas nors atkreips dėmesį, kad kiekvienas išrinktas europarlamentaras čia dirba Europos parlamente pagal tam tikras pasaulėžiūrinės politinės grupės. Ir komisija taip pat yra suformuojama. Tai natūralu, kad tų politinių pažiūrų komisarė išdėstė tokią poziciją, kokią jinai išpažįsta. Bet mes gyvenam Europos Sąjungoje, šalyse, kurios nuo seno remiasi krikščionybės pagrindais. Krikščionybė yra vienas iš principų mūsų Europos Sąjungos susikūrimo. Tos diskusijos nuolat iškyla tarp kairiųjų ir dešiniųjų. Jos čia yra natūralios Europos Sąjungoje. Kai kas Lietuvoje galvoja po skilusio kažkada skandalo dėl eglučių, kad jau Briuselė eglučių nebėra, tai noriu nuraminti. Tikrai čia ir kalėdas žmonės švenčia, ir eglutės yra didžiosiose aikštėse jau senai papuoštos. Ir kreipiasi ponas ir ponia. Taip kad tas debatas, ta diskusija vyks, manau, tarp tų, kurie galvoja, kad Europos Sąjunga neturi remtis į savo krikščioniškas šaknis tradicijas ir tų, kurie mano, kad mums tai yra svarbu ir mes išlaikysim šitas tradicijas. Pone Juknevičiane, ir dar paskutinis klausimas jums, nors sakote, tikitės, kad ateityje balsuodami, rinkdamiesi savo atstovus, žmonės atkreips į tą dėmesį, ar nesibaiminate kito dalyko, kad tai yra puikus kąsnis visiems euroskeptikams, visiems manantiems, kad visos ES institucijos užsiema niekais, nes na, jau tikrai nekartą utriruota ir pašiepta ES buvo ir dėl to, kad bananų dydį parduotuvėse reguliavo ir valytuvų praktiškai veikimo ir dydį ir tempą, paspaudimą unitazo ir vandens nutekėjimo, kiekį litrus žuvyčių dydį skardinėse. Tai yra dalykai, dėl kurių Europos Sąjungoje yra kritikuojama, buvo ir bus matyt, ir tos kalėdos galėtų būti ir noras tarsi sušvelninti, na, kažkaip politiškai, korektiškai apibūdinti kalėdų laikotarpį, galėtų būti viena iš kritikos priežasčių. Na, tai jau dabar matom, kaip nuvilnyja per Facebookus, per visur Lietuvoje ir nuvilnyja neįsigilinus visiškai. Tikrai Europos Sąjunga tokių dalykų nei gali, nei nori, nei turi galimybių kaip nors valstybėm narėm reguliuoti. Kalėdų, pavyzdžiui, arba kreipinių. Tai nei tie agurkai tapo kitokie, nei tos eglutės išnyko, kai čia buvo tam tikri skandalai. Aišku, kad tokie pasisakymai pila vandenį ant euroskeptikų malūno ir tai žmonės tikrai labai nėra įsigilinę palyginus tai, kaip veikia Europos Sąjunga, kas yra tas vidinio naudojimo laiškas, o kas yra jau Europos Sąjungos nustatytos taisyklės, tai čia viskas dabar suplakama į vieną vietą.
Bet tai yra demokratijos išraiška. Nu, žmonės pasako savo nuomonę, siūlau labai paprastai tiek žiniasklaidai, tiek mums visiems, kurie skaitom arba gilinamės, pasiskaityti iki galo. Net ir tame straipsnėje, kuris man pirmas pakliuvo į rankas būtent LRT portalo, jame buvo parašyta viduje, kad tai yra vidinio naudojimo dokumentas, kad jis jau atšauktas. Nu, aišku, pavadinimuose to neliko ir žmonės perskaito pavadinimą ir paskui viskas važiuoja tolyn tokiu traukiniu. Aš dėkuoju Jums už pokalbį. Europos parlamento narė Rasa Juknevičienė buvo su mumis, o dabar noriu grįžti pas profesorę Mildą Ališauskienę. Profesorė, ar Jūs taip pat čia matytumėte daugiau politikos, ar vis dėl to tam tikrų dalykų, į kuriuos mes turėtume pasigilinti ir pasvarstyti? Ar tikrai, kas mums atrodo savaime suprantama, iš tiesų yra savaime suprantama? Tai ačiū už domėjimąsi šitą temą. Iš tiesų, na, tenka matyti tam tikrus skirtumus, kaip politikai kalba ir kaip mato mokslininkai situaciją. Manau, kad ne vienas dokumentas ES atsiranda grindžiant duomenimis. Ir duomenys, tai pirmiausia yra ateinantis iš įvairių visuomenių, mums sako, ir faktas tai yra, kad ES yra 27 valstybės narės. Kiekviena iš jų yra savita savo kultūrinė įvairovė. Prieš tai kalbėjusi prelegentė sakė, kad ES dominuoja krikščionybė. Ir taip, ir ne. Ta prasme, kad dominuoja galbūt taip, bet kad yra vien tik tai krikščionybė, tai tikrai ne. Faktas yra, kad ES religinėme žemėlapyje mes matome tiek krikščionybę, tiek judaizmą, tiek islamą, tiek iki krikščioniškas religinės tradicijas. Ir ES kaip valstybės vienijantis sąjunga, jinai atsižvelgia į šitą įvairovę. Kad religinių bendruomenių vienokia ar kitokia yra pozicija, tai yra vėlgi suprantama ir mes matėm Vatikano poziciją, tai savaime suprantama, Vatikanas atstovauja katalikų bažnyčios bendruomenę. Ir jiems kyla klausimai, ar jie galės švęsti kalėdas. Bet reikia suprasti, kad ES kalba apie žymiai didesnę bendruomenę, ne tik tai katalikų. Jinai kalba apie kitas taip pat religinės tradicijas ir pamini ir prisimena ir jų taip pat šventes. Ir todėl kviečia vadovautis įtraukios visuomenės idėja, kad kiekvienas, kuris bet kokiai religiniai tradicijai priklausantis ir šito metų laikų švenčiantis, jaustusi pasveikintas, prisimintas, atpažintas ir įvertintas su jo vienokia ir kitokia religinė tradicija. Taip pat norisi pantrinti, prieš tai kalbėjusi prelegentei, kad tai yra vidinio naudojimo dokumentas, tai yra gairės, tai jokių būdų nėra nei įstatymo lygmens, nei kažkokia tai neatšaukiama rekomendacija, juo labiau dabar jinai yra sustabdyta, tai yra vidinis dokumentas, kuris, aš suprantu, išėjo į viešumą. Ir reikia tiesiog pabandyti įsivaizduoti, mes kalbam apie Europos komisarės lygybės klausimais intenciją atkreipti dėmesį Europos Sąjungos institucijoms į tai, kad jų ofisuose, biuruose dirba žmonės atstovaujantis įvairias religinės tradicijas. Ir tokiu būdu įvertinti, kad šalia esantis galbūt tuo metu švenčia ne kalėdas, bet galbūt švenčia kažkokią tai kitą šventę. Ir tiesiog prisiminti, tai jokių būdų tai nėra apribojimas, bet tai yra, aš kaip suprantu, kvietimas atkreipti dėmesį į šalia esantį žmogų ir pabandyti suprasti, kokiam kontekste jisai yra. Profesorė, o gal apskritai tada mūsų toj visuomeniniai sąrangai trūksta to atidumo ir jautrumo, suvokiant, kad egzistuoja kitos šventės, kitos konfesijos, kitos tradicijos ir galbūt ir ta pati Europos Sąjunga, galų gale mes galbūt Lietuvoje turėtume suvokti, kad neprivalo galbūt būti valstybinės šventės, valstybinės nedarbo dienos. Galbūt turėtume atsižvelgti, kad daliai mūsų visuomenės, gal mūsų visuomeniai tai mažiau aktualu, bet vakarų šalyse, kur be galo įvairios tautos gyvena, yra labai svarbu, tarkim, švęsti Ramadaną, tuo metu galbūt neįti į darbą, na čia galbūt netiek svarbu, švęsti tą pačią Chanuką, gal čia mes esame per mažai lankstus?
Na, manau, kad valstybės narės atranda būdus, ieško jų ir atranda. Tarkim, ir Lietuvoje mes matom, kad yra puošiamos ir kalėdinės eglutės, bet yra ir uždegama menora, ar ne, Hanukos šventiai. Tai turbūt čia ir yra tas kelias, kurį pačios valstybės yra atradusios, kad nesustoti ties vienos kažkokios religinės tradicijos dominavimu, bet sudaryti galimybę ir kitų religinių tradicijų atstovams, taip pat turėti savo šventes ir turėti savo simbolius viešojoje erdvėje, kurie jiems yra labai svarbus ir leidžia jaustis pripažintais, atpažintais ir gerbiamais. Profesorė, jeigu grįžtume į Lietuvą, pasitrauktume nuo Europos komisijos, nes kaip ir jūs sakėte, kaip ir Rasa Juknevičienė sakė, tai buvo vidiniam naudojimui skirtos rekomendacijos, jokių būdų, ne kokia nors direktyva Europos Sąjungos apimanti visas šalis narės, bet Lietuvoje jau yra švietimo įstaigų, pavyzdžiui, darželių, kur labai sąmoningai Kalėdos, Velykos, bet kokios religinė konotacija turinčios šventės, nepaisant to, kad dažnai iš tradicijos yra minimos, visiškai pamirštant ir net neaiškinant to religinio aspekto. Priemant tai kaip kažkokią gerumo dieną, gražių darbų, gero elgesio, dėmesio kitam dieną, bet neminint nei kaip, pavyzdžiui, Kristaus gimimo, nei kaip Kristaus prisikėlimo švenčių, dėl to, kad neįžeistų nereligingų šeimų vaikų, pavyzdžiui. Kaip tai vertinate? Aš manau, kad man sunku vertinti vien iš jūsų pasakojimą, man tikrai reikėtų daugiau informacijos, bet aš manau, kad tokie bandymai atrasti bendrumus tarp žmonių, ar jie švenčiantis būtų, ar jie nešvenčiantis būtų, yra tikrai pozityvus dalykas, negu ieškojimas skirtumų ir tų skirtumų pabrėžimas. Ir kartais tų skirtumų pabrėžimas mums gali atrodyti neįtikėtinose vietose atsirandantis ir tikrai sunkiai nusakomos jo pasekmės, kaip žmonės jaučiasi ir kai, sakykime, visas pasaulis aplinkui švenčia kažkokią tai šventę, o jie nešvenčia to dėl savo religinės tradicijos ir dėl to jie yra nematomi. Staiga jie to laikotarpiu tampa nematomi. Tai iš tiesų bandymas atrasti tos bendrumus tarp įvairių švenčiančiųjų, pasiūlyti kažkokias alternatyvas nešvenčiantiesiems, tai aš manau, tik tai veda link tos įtraukios visuomenės idėjos ir įgyvendinimo jos. Aš dėkuoju Jums už įžvalgas, profesorė, sociologė ir religijotrininkė iš Vytauto didžiojo universiteto Milda Ališauskinė buvo kartu su mumis. Prieš tai kalbinome Europos parlamento narę Rasą Juknevičienę apie tai, kad nemažų diskusijų Europos Sąjungos spaudoje sulaukė Europos komisijos, priminsiu, vidinis pasiūlymas atšauktas vengti žodžio kalėdos, o tiesiog vartoti šventinį laikotarpį, taip pat kreiptis į kolegas, brangus kolegos, o ne ponios ir ponai, taip siekiame sumažinti kuo labiau diskriminacija, tačiau šis pasiūlymas sulaukė ne tik Vatikano, bet ir, kaip sakiau, ir žiniasklaidos audringos reakcijos. Visai netrukus mes keliausime į Rygą pasidomėti, kas naujo NATO užsienio reikalų ministrų susitikime. Likite kartu. Rygoje NATO užsienio reikalų ministrų susitikimą toliau stebi kolegos Lukas Kivita ir Aurimas Piečiukaitis. Aurimas kaip tik su mumis tiesioginėme eteryje. Sveikas, Aurimai. Sveiki. Ir toliau dėliojama ta turbūt ir tam tikra NATO vizija. Ir štai Ukrainos užsienio reikalų ministras taip pat NATO partneriams pristatė tam tikrus atgrasymo planus. Kas juose? Žinoma, kad tai turbūt susiję su Rusija. Koks tas atgrasymas įsivaizduojamas? Na, jeigu vakar susirinkusiems ministrams turbūt labiausiai rūpėjo, kokia yra bendra NATO vizija, kaip NATO apskritai žvelgia į situaciją Ukrainoje, na ir pirmiausia, žinoma, NATO narė Jungtinės valstijos, kaip Jungtinių valstijų žvalgyba supranta, kas vyksta prie Ukrainos sienų, tai šiandien pagrindinis dėmesys buvo svečiui ir NATO partneriui, tai yra Ukrainos užsienio reikalų ministrui. Ir kaip minėjai, jis pristatė NATO ministrams tokį, kaip jis vadina, visapusišką atgrasimo, Rusijos atgrasimo planą, į kurį įeina ir ekonominis
ekonominės priemonės, na tai žinoma, sankcijos ir saugumo priemonės. Na tai čia kalbama apie turbūt tampresnį ir artimesnį gynybos rytyje bendradarbiavimą tarp Ukrainos ir NATO narių. Ne pirmas kartas, kai Ukrainos pareigūnai ir tas pats Ukrainos užsienio reikalų ministras NATO pasauliui užsienio žiniasklaidai bando nupiešti tą vaizdą, kuris vyksta prie Ukrainos sienų. Dar šią savaitę Ukrainos užsienio reikalų ministras per spaudos konferenciją žurnalistams pasakojo, kad prie Ukrainos sienos Rusija yra sukaupusi maždaug 115 tūkstančių karių, taip pat palikusi infrastruktūrą ir techniką, kuri puolimo atveju gali būti labai greitai panaudota. Taigi atgrasimui lieka, kaip pabrėžė Ukrainos užsienio reikalų ministras, nedaug laiko. Kita vertus, visas susitikimas tos diplomatijos vadovas skirtas aptarti prastėjančią saugumo situaciją regione arba, kaip dar kartą jis sakė, tai saugumo deficitų regione. Ir taip pat čia įeina ir Baltarusijos veiksmai, migracijos visa krizė sukelta Baltarusijos ir tą klausimą apžvelgė ir Ukrainos užsienio reikalų ministras. Reikia priminti, kad vakar Aleksandras Lukašenka pareiškė, kad Rusijos okupuotas Krymas priklauso Rusijai ir paklausęs apie tokį teiginį, Ukrainos užsienio reikalų ministras sakė, kad Kijevui Minskas jau dabar kelia rimtą grėsmę ir ne tik dėl Krymo, ne tik dėl migrantų krizės, bet apskritai tai dėl to, kaip elgiasi. Ir na, tai rodo, kad to saugumo deficito visame regione tikrai na, trūksta. Trūksta ir tai įrodo ir aktualijos Rusija. Ne pirmą dieną kaltina tiek pačią Ukrainą, tiek apskritai vakarus įvairiausiomis provokacijomis. Tai kaip šiuo atveju panašus gynybos planai pasitarnautų ir kiek apskritai kažkoks stabilumas yra realus? Iš dalies tai tos atgrasimo priemonės, kurias minėjo Ukrainos užsienio reikalų ministras, jau didžiąją dalimi arba iš dalies jau yra taikomas. Jeigu kalbėtume apie sankcijas, tai žinome, kad po ankstesnių agresijos atvejų iš Rusijos pusės Kremliui buvo pritaikytos sankcijos. Jeigu kalbėtume apie saugumą bendradarbiavimą tarp Ukrainos ir tam tikrų NATO valstybių, tai jis vyksta. Ir čia galima išskirti Turkiją, kuri Ukrainai teikia dronus arba jungtinės valstijas. Ir pavyzdžiui, vakar Ukraina paskelbė, kad kitąmet įvykdys net 10 didelio masto tarptautinių karinių pratybų, kuriuose dalyvaus per 20 tūkstančių ukrainiečių, kurių ir maždaug 11 tūkstančių karių iš jungtinių valstijų, jungtinės karalystės ir na, kitų sąjungininkų šalių. Bet žinoma, kaip ir minėjai, Rusija atsako, kad NATO ir Ukraina kelia įtampą, kad NATO ir Ukraina nori karo, bet šiandien Ukrainos prezidentas ir Ukrainos užsienio reikalų ministras dar kartą pareiškė, kad atvirkščiai Ukraina nori derėti su Rusija, nori spręsti tą situaciją, ieškoti taikių būdų, bet Rusija į tai atsakė, kad reikia Ukrainai kalbėtis ne su Rusija, bet reikia kalbėtis su Kremliaus remiamais separatistais rytų Ukrainoje. Taigi vėl Kremlius visą situaciją stumia į aklavietę, kurioje na, vakarai ir Ukraina yra paverčiama kaip tam tikrais na, veikėjus, kurie nori karo, nori konflikto. Kodėl taip elgiamasi? Na, diskusijų yra daugybė. Ar Vladimiras Putinas nori prisijungti Ukrainą, nori okupuoti Ukrainą, ar nori užimti dalį teritorijos, ar galbūt tiesiog nori sukelti spaudimą vakarams ir priversti sėstis prie derybų stalo, kalbėtis apie raudonas linijas. Šiandien Vladimiras Putinas pareiškė, kad jis norėtų kalbėti apie tariamą NATO ekspansiją į rytus su jungtinėmis valstijomis ir reikia pabrėžti, kad šią savaitę Stokholme per Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos susitikimą turėtų atskirai susitikti Rusijos diplomatijos vadovas ir Amerikos valstybės sekretorius. Na ir lygiai taip pat yra kalbama patiliukais apie tai, kad galbūt Vladimiras Putinas susitiks virtualiai su Joe Bidenu, bet kol kas Baltieji rūmai nesileidžia jokias detales ir sako, kad mes apie tokius planus negalime nieko pasakyti. Aurimai, dėliojant alijanso ateities viziją, kiek vietos yra skiriama pokalbiams su Rusija ir santykiams su Rusija, o ir kaip yra žvelgiama į Kiniją? Na, viena vertus, tai pirmiausia, Jungtinės valstijos jau kurį laiką sąjungininkus ragina reaguoti į Kinijos iššūkį. Amerikos gynybos, Pentagono gynybos strategijoje Kinija yra nurodoma kaip na, pagrindinis varžovas, pagrindinis iššūkis. Toje pačioje strategijoje yra numatoma Ramiojo vandenyno regione stiprinti karines bazes, jas atnaujinti. O kai kalbame apie Rytų Europą, tai ten šiek tiek tie pažadai dėl atgrasimo yra aptakesni. Lygiai taip pat alijansas, kaip vakar pabrėžė NATO vadovas, susiduria su kitais iššūkiais. Tai yra su grėsme demokratijos. Jos vertybėmis. Ir ta grėsmė kyla ne tik tai už NATO ribų, bet ir NATO viduje. Taigi tų problemų NATO ir taip pakanka, bet štai Rusija su savo veiksmais prieš Ukrainą su žvanginimu ginklais gražina save į tą NATO darbotvarkės viršūnę ir kelia tokį, netgi galima sakyti,
kritinį klausimą NATO. Kaip balansuoti tarp paramos Ukrainai ir tarp pažadų Ukrainai? Šiandien tą pažadą priminė ir Ukrainos užsienio reikalų ministras, kad NATO, kad Ukrainos narystė NATO yra neišvengiamybė. Ir galima tik priminti, kad lyderiai vakarų valstybių, lyderiai NATO pastaraisiais metais nekartą kartojo, kad Ukrainos teritorinis vientisumas yra svarbus. Aš dėkoju tau, Aurimas Pečiukaitis, tiesiogiai iš Rygos, kur ir toliau posėdžiauja NATO užsienio reikalų ministrai kartu su partneriais, kaip ir girdėjome prie jų šiandien prisijungęs gynybos ir atgrasimo planus dėstė Ukrainos užsienio reikalų ministras. O mes tęsime laidą Lietuvos aktualijomis ir keliaujame į mokyklas, kur nuo šiandien visi pradinukai turėjo kulniuoti ir pamokose sėdėti su kaukėmis. Aš įtariu, kad šiandien bent kol kas tiem pradinukam tai galėjo būti visai pramoga, kai bus vėliau. Jau domėjosi mano kolegė Goda Malinauskaitė, kalbėdama tiek su tų vaikų mokytojais, tiek aišku su mokyklų vadovais ir ekspertais. Ugdymo įstaigose augant užsikrėtimų koronavirusu atvejų skaičiui, nuo šiandien pradinių klasių moksleiviams kaukės tampa privalomos. Jie jas privalės dėvėti tiek pamokose, tiek pertraukų metu. Apie tai kalbame su Vilniaus Emilijos Pliaterytės progimnazijos direktoriumi Gintaru Alfonsu Petroniu. Taigi, ar vaikai pasiruošė, ar visi turėjo kaukę? Tiek vaikai, tiek ir tėvai yra pasiruošę. Kaukio, aišku, buvo tokių, kurie pamiršo, buvo ir ašarų, bet mokykloje mes visada turime kaukio atsargą, tai tokiu atveju, jeigu kažkoks tai yra nesusipratimas, visada vaikams padėjo. Kaip jums sekasi išbūti pamokų metu su kaukiamis? Ar netinka mokytojams priminti, kad neliestų, nenusijimtų kaukių? Pamokų metu tame stengiamės elgtis demokratiškai už tai, kad geriausia situacija, kaip jaučiasi vaikai su kaukiamis, kokia jų sveikatos būklė, žino kiekvienas klasės mokytis. Todėl jam paliekame spręsti, ar visos pamokos metu vaikas turi dėvėti kaukę, ar kažkokia pamokos dalis jis gali būti ir be jos. Jo labiau, kad ypatingai su pirmokai bendraujant, reikia girdėti ir tą gyvą žodį, reikia matyti šypseną mokytojų, pagaliau vaiko reakciją, ne visada pagal akis tai galime nustatyti. Tai iš esmės tikrai nereikalaujame nuo skambučio iki skambučio būti su kaukė, bet aišku, kai jau bendroje erdvėje, pertraukų metu, koridoriuose, kaukė dėvėjimas yra privalomas. Ar pertraukos neįneša chaoso, nes vaikai galbūt laisviau elgiasi? Vaikai yra vaikai suaugę ir tai ne visada laikosi tam tikros tvarkos, tai vaikams pirmą dieną aišku irgi buvo labai įdomi, buvo visko, kažkas ir nusiemė, kažkas ir bėgioti išėjo ir be kaukės, buvo gražintas atgal į klasę, tai tikrai kažkokių tai didelių bėdų neturime, vaikai supranta, tėvai buvo informuoti iš anksto, taip kad čia kažkokios tai didelės bėdos mes nematome. Ar tėvai patys turi pasirūpinti kaukėmis, ar tai daro ir mokykla? Mokyklai tai būtų padaryti neįmanoma, nes pagal reikalavimus pradinukas turėtų du kartus keistis kaukę, nu, dvi kaukės turėti per dieną, ne? Tai jeigu mes turime 500 pradinukų, dauginame iš dviejų, vadinasi, mokyklai kasdieną tai atseitų beveik 1000 eurų. Tai misija neįmanoma, todėl iš esmės visa tai yra nugulusi visa šita bėda tėvams ant pečių ir kaukių aprūpinimas irgi viskas priklauso tik tai nuo tėvų. Tiesa, kai kuriems tėvams net ačiū, reikia pasakyti, jie ne tik atvedė savo vaikus su kaukiniu, bet dar atnešė ir klasėje didžiulį paketą kaukių, kad jeigu kažkas pamiršo, iš kart vietoj bus galima užsidėti arba pagaliau pasikeisti. Kaip šis privalomas kaukių dėvėjimas palietė mokyklos bendruomenę, ar dar prieš įsigaliojant šitam reikalavimui tai sukėlė diskusijų tarp mokytojų, tarp tėvų, galbūt buvo nesutinkančių ir prieštaraujančių tokį tvarkį, nors jį ir privalom? Šiaip tai buvo visokių dalykų, galbūt daugiau didesnis ažiotažas kilo tada, kai reikėjo skiepytis, kai reikėjo testuotis. Dėl kaukių kažkokių didelių diskusijų nebuvo. Visi tą supranta, visi vieni kitus saugo, visi supranta, kad geriau nesirgti, negu kad po to pereiti į nuotolinį mokymą, kurio visi aišku labai nenorėtų. Ačiū Jums iš pokalbį, o dabar ką apie protrūkius mokyklose sakė epidemiologė Daiva Razmuvienė, paklausykime. Daugiausiai židinių ugdymo įstaigose, kaip ir praėjusios savaitės duomenimis, tai yra Vilniuje, Kaune ir Šiauliuose. Bet ta situacija, aišku, yra tokia besikeičianti. Vėlgi, tie židiniai, jie nėra skaitlingi, jų yra iki 10 susirgusių vienoje vietoje, bet vis dėlto, kad jie ir neskaitlingi, jie po trupučiuką plečiasi Lietuvoje. Ir 40%, tai šiai dienai turime apie 370 židinių iš 700 apskritai esančių Lietuvoje šiai dienai. Kadangi matome, ugdymo įstaigos ir protrūkių skaičius pradėjo augti po atostogų, taip pat vaikų amžiaus grupėje didėja sergančiųjų skaičiai.
ne po didelį, nu, pamažu didėja augimo tendencija yra būtent vaikų amžiuje sergančiųjų skaičius. Ir vėlgi, žinant tokią grėsmę naują atsiradusią, būtent tą naują atmainą, vėlgi niekas negali pasakyti, kurią dieną jinai kažkur tai įsisuks. O kad mes ją turėsime Lietuvoje, tai čia tik laiko klausimas. Ir todėl, norint užkirsti ir esamai problemai dėl delto atmainos ir dėl naujosios atmainos, be abejonės visas rizikas įvertinus ir skiepijimo nepakankamumą, ir aišku, mokyklose išbūnant vaikam didžiąją paros, nu ne didžiąją paros, bet tikrai ilgą dienos dalį, taip kad tas rizikos šiuo metu jos yra didžiulės, todėl įmamasi visų priemonių tame tarpe ir būtent medicininių kaukių nešiojimas, kas tikrai yra efektyvi ir saugi priemonė. Kolegė Dovilė Lisauskaitė jums nori aprodyti įspūdingą freską, kuri per savaitę papuošė 300 kvadratinių metrų plotą ant vieno sostinės Karoliniškių mikrorajonų daugiabučių. Ir tai ne bet kokia freska, o skirta priminti pasauliui ir ne tik Lietuvai apie tai, kad vandenynais, jūromis būtina rūpintis, būtina juos apsaugoti. Net ir pati freska vadinasi vandenynų širdies plakimas. Ją apžiūrėti ir tą žinutę jos išsiaiškinti ir kviečia Dovilė. Sveiki. Vilniaus mieste ant įvairių pastatų galima išvysti kelias dešimtis freskų. Na, o jau dabar vilniečiai čia Laisvės prospektu keliaudami galės pamatyti dar vieną, kurios pavadinimas vandenynų širdies plakimas. Kodėl ji atsirado ir kaip ji atsirado, kalbame su dailininku iš Ispanijos, Pablo, kuris ir yra šios freskos dailininkas. Hello. Hi, hello, good morning. Like I understand, it's the first time... Pirmą kartą kūrėte freską tokiame šaltyje. Kaip jums sekėsi? How did you do that? Surviving. Yeah, it's the first time we are using... Bandėme išgyventi. Tai ne pirmas kartas, kai piešėme gatvėje. Tai darome jau 20 metų, tačiau tokiame šaltyje pirmą kartą. Buvo lyg nuotykis, nes turėjome šildyti sieną, nukrapštyti ledą, laukti, kol nustos nykti, šildyti ir dažus, nes jie virsdavo ledu. Tai mums buvo nuotykis, iš kurio daug išmokome. Ką norėjote pasakyti šiuo kūriniu? Well, we came by the hand of the organization Our Fish. Dirbame su tarptautine aplinkosaugos organizacija AFISH. Jie rūpinasi vandenynų apsauga. Taigi savo piešnių raginame žmonės rūpintis jūromis ir vandenynais, saugoti klimatą, nes vandenynai yra planetos širdis. Todėl, kurdami šią freską, pasirinkome įvairius vandenynų ir jūros gyvūnus. Juos sudėliojame į širdį. Ar dar planuojate grįžti į Vilnių? We will love to do it, but in spring or summer. Norėtume, bet tik pavasarį arba vasarą. Paprastai prieš šimdami tapyti keliaujame po šalį, susipažįstame su kultūra. Šį kartą čia buvome tik savaitę, bet tikrai norėtume grįžti. Svarbiausia, kad saulės būtų kuo daugiau. Ačiū Jums už pokalbį, na, dabar leidžiamės ant žemės, kur pasikalbėsime su lietuvių atstovais, kurie ir papasakos, kodėlgi vandenyno širdis nugulė ant vienos iš Vilniaus sienų. Aš tai manau iš tiesų, kad vilniečiams reikia šiek tiek priminti jūrą ir vandenynus, dėl to, kad matyt mes prisimenam Baltijos jūrą tik tai vasarą, kai visi skubam tenai patostogauti, o iš tiesų tai nuo mūsų kasdienio to, kad, sakykim, kas yra mūsų lėkštėje, transporto, kokį mes naudojame, tai viskas arba prisideda prie klimato kaitos, arba truputį padeda ją sustabdyti. O klimato kaita veikia ir tos pačios Baltijos jūros gyventojus, nes jeigu šyla temperatūra jūros, kaip ir vandenynų, tai jiems darosi nemalonu tenai gyventi, kaip ir lygiai mums per, jeigu tokios karščio bangos, kaip birželį tęstųsi visą vasarą, yra jau nelabai, manau, mums smagu būti. Kodėl pasirinkti būtent tokie gyvūnai? Juk iš tiesų Baltijos jūroje pamatyti banginį, koralus, didelį vėžlį, jūros žvaigždės, turbūt, na, sudėtinga būtų. Kodėl silkės nėra, pavyzdžiui? Matyt, ta silkė netokia gal išvaizdi, bet iš tiesų tai koralai, sakykime, manau, yra pasirinkta čia, tarp kitko, labai
tie koralai tarsi susisieja su žmogaus širdies kraujagyslėmis, nes pavadinimas freskos yra vandenynų širdis. Ir koralai džiūsta balą dėl klimato kaitos poveikio, tai iš karto galima tą, na, jie jaučia labai klimato kaitos poveikį. O jūsų minėtos, sakykime, silkės, skumbrės, tos tie tokie maži žuvelyčiai, kuriuos tikrai labai dideliais kiekiais gaudo, žvejoja, tai jie iš tiesų irgi truputį savyje sulaiko tos anglies ir jie padeda, na, kaip ir, aš nežinau, net gal palyginčiau juos su miškais, nes miškai savyje užrakina anglį ir mes sakom, kad sodinam miškus kovodami su klimato kaita, bet lygiai taip pat, na, galėtume mažiau gaudyti smulkių žuvų, tai jos irgi truputėlį tai sulaikytų. Ir dar vienas įdomus faktas, sakykim, kad jeigu ne vandenynai ir ne jų visas daromas poveikis mūsų klimatui, tai mes gyventume 35 laipsniais šiltesnėme klimate. Tai yra, nu, šiandien atrodytų norėtųsi šilumos, bet geriau ne tiek. Ačiū Jums už pokalbį, nu, aš tik tai noriu Jums priminti, kad jeigu Jūs irgi norite pasigrožėti dar vieną freską ant Vilniaus daugiabučio sienos, tai keliaudami Laisvės prospektu tikrai galite išvysti plakančią vandenyno širdį. Grįžtame į studiją. O čia studijoje visai netrukus 15 valandos žinios, likite su LRT. Gyvenimą, netgi gero gyvenimo krizę, augančius atlyginimus, tiesa ir beveik rekordinė infliacija. Tačiau statistikos departamentas šiandien pranešė, kad trečiąjį metų ketvirtį Lietuvos bendrasis vidaus produktas BVP smuktelėjo 0,3%. Atrodytų nedaug, bet gal tai yra tam tikras ženklas. Ir mes tai bandysime išsiaiškinti su Seb banko ekonomistu Tadu Povilausku. Sveiki, ponė Povilauskai. Labą dieną. Iš tiesų 0,03% tikrai yra atrodytų mažmožis. Bet vis dėlto, kaip aš ir sakiau, mes kalbėjome apie augimą ekonomikos, apie Lietuvos kaip vienos geriausių po COVID krizės atsigavusių valstybių rodiklius. Tai čia kalbame ne apie BVP nulinį, tarkim, lygmenį, o net apie mažėjimą. Ar vertėtų sunerimti? Ne, kol kas aš to paskelbto trečio ketvirčio pokyčio nesureikšminčiau. Pirmiausia, atsiminkim, kad pirmą ir antrą ketvirčiais tie ketvirtiniai pokyčiai Lietuvoje buvo labai dideli. Tai, manau, čia irgi yra natūralu, kad po dviejų tikrai labai stiprių palyginti su kitomis Europos Sąjungos šalimis ketvirčių, kad mes turim tam tikrą sulėtėjimą, yra normalus procesas. Juolab irgi neužmirškim, kad statistikos departamentas pakankamai revizuodamas duomenis pakeičia tuos ketvirtinius pokyčius, dėl to aš sakau, kol kas, manau, čia per daug į juos reikšmingai žiūrėti nereiktų, vis tiek metinis pokytis yra plus 4,7%, ir kol kas dauguma duomenų irgi rodo, kad ketvirtą ketvirtį ekonomikos augimas turėtų būti pakankamai neblogas. Daugam vis tiek kyla klausimas, trečiasis ketvirtis, tai yra Liepa, Rugpjūtis, Rugsėjis. Mes turėjom netaupyti, mes turėjom atostogauti, atostogavom dažnas Lietuvoje. Kodėl šį būtent ketvirtį tie duomenys tokie, kas tai lėmė? Taip, kai jūs kalbat apie vidaus vartojimą, tai vidaus vartojimas trečią ketvirtį klestėjo. Ir tą BVP rodo, nes vienas iš pagrindinių veiksnių BVP, kuris daro, tai yra vidaus vartojimas. Vidaus vartojimas per ketvirtį augo 3,1%. Šiaip gal žiūrovams tai mažai, sako, bet šiaip yra labai spartus tempas istoriškai, kad per ketvirtį plus 3,1%. Ir ta statistika aiškiai rodo, ką mes visi matom iš parduotuvių, iš paslaugų, kaip minėjo, trečią ketvirtį ribojimų nebuvo ir žmonės tikrai išlaidavo. Tai va, sunku pasakyti, kuris būtent veiksnys nulėmė. Sakau, dar čia reiktų palaukti iš samesnių statistikos departamento duomenų. Galima vėlgi tarti, investicijos trečią ketvirtį sumažėjo lyginant su antru ketvirčiu, bet vėlgi aš įtariu, tai yra vienkartiniai tam tikri veiksniai, kurie susiemė su valdžios sektoriaus išlaidomis. Žinom, žemės ūkio irgi sektorius trečią ketvirtį pasirodė prasčiau, nes turėjo mažesnį derlių negu istoriškai. Finansų sektorius irgi šiek tiek mažiau prisidėjo. Tai sakau, kol kas išskirti vieno sektoriaus ar kelių, kurie sakytumėm, kad jau stoja
arba jų situacija prastėja, na to dar negalima. Tai va, sakau, pakankamai, kai žiūrim tai atskirų sektorių duomenys, trečią ketvirtį daugelis sektorių vis dar augo. Kas jau būtų nerima keliantys signalai? Turbūt šį ketvirtį, kurį dar mes gyvename, tikėtis didelių smukimų neverta, nes ir vėl mes turbūt labai daug vartosime, kaip įprastai, prieš šventes. Turbūt po švenčių pirmasis ketvirtis visada būna šiek tiek ramesnis, žmonės jau būna išsileidę pinigus. Ar yra vis dėlto tam tikri skaičiai, kurie keltų nerimą ir rodytų kažkokį Lietuvos ekonomikos primigimą? Pirmiausia, sakyčiau, pagrindinis tas veiksnys, kuris tikrai padėjo mums atlaikyti pandemijos, ypač pirmąją tą pusę, tai buvo pramonė. Ir aš sakyčiau, pramonė yra tas svarbiausia, į ką reikia žiūrėti ir kaip jai sekasi. Turim naujausius duomenis už spalį, tai vėl mūsų nuostabai, gerąją prasme, pramonė ir spalį tikrai neblogai pasirodė ir tas... Ir mėnesinis, ir metinis pokytis. Metinis yra beveik 20% pramonė toliau auga. Tai yra fantastiškas rezultatas. Tai šito vietoje yra viskas pakankamai gerai. Kalbant apie kitą nerimo ženklą, tai aišku, tai yra infliacija. Ir infliacija, kaip jūs irgi minėjot, ketvirtą ketvirtį, na, aš nebejoju, kad vidaus vartojimo rodikliai bus labai geri už ketvirtą ketvirtį. Ir kalbu, lyginant su praeisiais metais, praeisių metų ketvirtų ketvirčių ar 19 metų ketvirtų ketvirčių, nes, na, mes pirmiausia bandysim atsimti už praeisius metus, nes prisiminkim, praeisiais metais gruodį jau buvo stiprus ribojimai, parduotuvės buvo užsidariusios nuo mėnesio vidurio, kalėdos buvo pavogtos, nebuvo susitikimų su šeima ir panašiai. Tai šiais metais žmonės akivaizdu išlaidaus ir tas vidaus vartojimas bus labai stiprus. Bet infliacija, jinai labiausiai, manom, darys įtaką būtent kitų metų pirmam ketvirčiui. Tai yra, žmonės pamatys, kad jie paišlaidavo per kalėdinį laikotarpį ir reikia susimokėti sąskaitas už šildymą, už elektrą, už gamtinės dujas, už gruodį, sausį, vasarį. Ir tada, tada manom, kad jau pasijaus ypač prekybininkams, na, toks atvėsimas, kalbant apie vidaus vartojimą, nes žmonės, manau, bus šiek tiek, kaip sakyti, ir išsigandę, kai bus apmokėję arba pamoka sąskaitas už komunalinės paslaugas. Dar reiktų turbūt neperšokus griovio nesakyti, kad omikron atmaina nepavogtų tų kalėdų, bet kad jūs užsiminėte apie spalio mėnesio jau turimus rezultatus, tai ką tikrai sakė prekybininkai, kuomet buvo Lietuvoje įvestas visuotinis galimybių pasas ir didžiai daliai parduotuvių, o ypač didžiųjų prekybos centrų, norint ten apsipirkti ar gauti paslaugą, jo reikėjo, jie sakė, na, bus pavogtas pelnas. Ir iš pat pradžių jau prekybininkai sakė, kritom mūsų apyvartos, krito pardavimai, tai yra nauda tik tai smulkiam verslui. Ar statistika spalio mėnesio tai irgi byloja? Nelabai tą byloja. Matot, mes kol kas matom tik tais apyvartas. Tai apyvartos to nebyloja, pelningumas turbūt yra kitas klausimas. Bet apyvartos, tarkim, spalį, lyginant su praėjusiu metu spaliu, mažmeninė prekyba atmetusi infliaciją augo beveik 9%. Rugsėjai buvo 10%. Tai iš esmės sakyti, kad darė neigiamą įtaką, jinai turbūt taip, tie ribojimai jie perskirstė tarp skirtingų parduotuvių srautus, bet bendra pinigų suma, kurią žmonės išleido parduotuvėse, tiek aišku, parduotuvėse, tiek internete, jinai nesumažėjo ir jinai augo pakankamai stipriai. Tai aš sakyčiau, šitoj vietoj šita baimė nepasiteisino. Aš dėkuoju Jums už pokalbį. Seb Banko ekonomistas Tadas Povilauskas buvo kartu su mumis ir kalbėjomės apie šiek tiek sumažėjusi Lietuvos BVP, bet anot ekonomisto tai tikrai dar nėra joks pavojaus signalas mūsų šalies ekonomikai. O dabar apie tas, na, gal net ir apie kalėdas, kurias galėtų pavogti, galbūt vėl koronavirusas tikrai viską žino. Profesorius Saulius Čeplinskas, kuris vieši mūsų studijoje. Sveiki, profesoriu. Sveiki, iš karto pasakau, visko tikrai niekas negali žinoti. Bet kaip manot, pavogs kalėdas? Na, bet kuriuo atveju kalėdos bus. Lygiai taip pat, kaip po to bus Velykos. Taip, taip. Bet iš tiesų mes šiandien ne tiek apie COVID virusą ir pandemiją susirinkome pasikalbėti. Šiandien pasaulis mini AIDS dieną. Ir jūs siūlote palyginti dvi pandemijas. Viena sąlyginai nauja, nuo kurios esame atrodyti pavargę, o kita, apie kurią per daug net negalvojame, nepaisant to, kad pasaulis su ja bando dorotis ištisus beveik 40-mečius. Aš kalbu apie živ virusą, kuris atrastas 83-aisiais, pirmoji atmaina po 3 metų dar tas antras tipas. Ir jūs, profesoriau, sakote, kad tarp šių dviejų virusų yra nemažai panašumų. Ir visuomenės reakcijos, ir galbūt ir, nežinau, viruso paties veikimo, jūs papasakosite.
Man išgirdus jūsų teiginį atrodo netiesa. Tad pirmas dalykas taip, abudu iš gyvūnų perėję žmogui. Bet perdavimas ir turbūt na, pasigavimo būdas yra visiškai skirtingas. Kai COVID gali pasigauti parduotuvėje, živ jau na, tikrai ne taip paprasta pasigauti. Reikia turbūt nesąmoningo, bet tyčinio elgesio. Kaip jūs manote? Ne, žiūrėkit. Paprasčiausiai tiek vieną, tiek kitą virusą, abi pandemijos dar nesibaigia, gali perduoti kas? Infekuotas žmogus, kuris pats gali to nežinot. Ir va čia pirma taisyklė ir būtų, tiek kalbant apie živ, tiek kalbant apie COVID-ą, siekt, kad kuo daugiau žmonių suprastų kodėl ir žinotų savo tiek živ statusą, tiek COVID-o statusą ir atitinkamai keistų savo elgseną. Živ atveju reiškia keisti savo lytinį elgesį ir narkotikų vartojimo elgesį, tam, kad neužkrės savo partnerių patiems to nežinant. COVID atveju, ką galim pasakyti, keisti kvepavimo būdą, at, kaip dabar tarp mūsų yra, sakysim, skydas ir panašiai, tam, kad neužkrės to žmogaus, su kurio kartu kvepuoja. Toliau, jeigu jau žinom savo statusą, atitinkamai tada ne tik tai koreguoti elgesį, bet ir živ infekcijos atveju teisingai kiekvieną dieną vartot vaistus. COVID atveju išeitų, kad atitinkamai vėlgi keis savo, sakykim taip, higienius įpročius, pasiskiepit būtinai. Ir dar daugiau ateina jau lygiai taip pat prieš ekspoziciniai ir po ekspoziciniai vaistai, prie COVID lygiai taip pat. Taip kad jeigu trumpai išnekant, tų na, palyginimų yra labai daug. Ir iš kitos pusės lygiai taip pat atsakas ir žmonių reakcija. Beje, apie tai ir noriu klausti. 83 metai 2019. Ar matote panašumų į visuomenės reakciją, kai pasaulyje ima cirkuliuoti naujas virusas? Aš pasakyčiau vienas prie vieną. Pačioj pradžioj buvo neigimas ir galvojimas, kad mūsų tai nepalies. Živ kažkur Afrikoje, kažkur galbūt juodaodžiai, kažkur kitaip gyvenantys žmonės, ar vartojantis narkotikus, ar kitoks lytinis elgesys, ir iki mūsų tai neteis. COVID-as juk pradžioje lygiai taip pat atrodė, kad čia kiniečių kažkur problema ir galbūt išpūstas reikalas. Paskui, kai tapo aišku, kad jau atkeliavo ir į mūsų šalį, tai juk prasidėjo kas prie živ infekcijos ta baimė, tas stigmatizavimas tų kitokių žmonių, iš didelės rizikos grupės žmonių, kai kas vadina juos marginalais ar panašiai. COVID atveju, juk pačioj pradžioj taip pat buvo stigmatizuojami ir kaltinami turtingi žmonės, kurie važiavo slidinėti į Italiją ir atvežė čia pas mus virusą. Na ir ta stigmatizacija ir ta žmonių, na kaip sakant, segregacija buvo tiek prie vienos, tiek prie kitos infekcijos. Tik tai skirtumas tas, kad kalbant apie živ prieš 30 metų, mes iš karto dėjom visas pastagas komunikacijos prasme, kad negalima kaltinti žmonių. Kad jeigu jie patys nenorės pakeisti savo tada narkotikų ir lytinių elgesio, lygiai taip pat dabar. Jeigu žmogus nesupras, kodėl jis tai turi saugot savo šeimos narius, savo kolegas, kad neužkrėstų, arba kodėl jis turi, sakysim, pasiskiepyti ir neužtenka, kad tik pasiskiepyti, kad monitoruot savo COVID statusą, kai užblėso antikūniai, kad reikia revakcinuotis, ir galbūt tai reikės daryti bent dar artimiausius 2-3 metus ar kiek, kol nebus kitokie galbūt skiepai, arba kol virusas netaps endeminiu. Tai yra, kad sukels tik tai na, daliai žmonių į peršalimo lygą panašius simptomus šaltuoju metų laikotarpiu ir nebus užkimštos reanimacijos lovas. Profesoriau, vakcina nuo COVID, kai kas tai už tai dėkoja mokslui, kai kas mokslą kritikuoja, per greitai išrasta, iš tiesų rekordiškai greitai sukurta vakcina nuo COVID, živ šiuo atveju arba ir AIDS yra vaistinis gydymas, bet tai AIDS ir toliau išlieka nepagydoma liga, tik apgydoma. Ar tai rodo, kad vis dėlto tie virusai šia prasme keičia, yra skirtingi ir kad galima sakyti, živ virusas yra toks sudėtingesnis mūsų organizmui ir net mokslui? Na, ir taip, ir ne. Jeigu kalbėt apie koronavirusą, tai galim, na, kabutėse pasakyti, kad mokslui pasisekė. Kuria prasme? Kad koronavirusai seniai buvo žinomi, žinoma jų tas silpnoji vieta, kilo kulnas, tas smaigalio baltymas, ir praktiškai
vakcinos prieš koronavirusus jau buvo sukurtos. Tik tai iš esmės tiek SARS, tiek MERS pavyko nugalėti, na, net nereikėjo tų vakcinų plačiai įdiegti, kaip sakant, į praktiką. Su živ infekcija, na, kol kas nepavyksta sukurti paveikių vakcinų, bet pavyko sukurti labai efektyvius vaistus, tik tai juos reikia naudoti kiekvieną dieną iki gyvenimo galo. Su COVID atveju vaistai taip pat yra kuriami, na, bet kol kas neturim tokio, na, sakykime taip, stebuklingo vaisto. Beje, vienintelė virusinė išgydoma vaistais lyga yra tik tai viena – virusinis hepatitas C, kur vaistų pagalba galima pilnai eliminuoti virusą iš organizmo. Visom kitom virusiniam lygom kol kas nepavyko to padaryti, bet tuo pačiu hepatitu C gali vėl užsikrėsti. Užtat mokslas, na, vis tik tai vystosi į priekį ir kalbant apie tai, kad vakcinos buvo sukurtos labai greitai, šiuolaikinės technologijos. Daug kas buvo jau pasiekta, daug kas buvo žinoma. Indėlis, taip. Taip, ir tikrai čia yra neteisingas naratyvas sakyt, kad vakcinos negalėjo būti sukurtos taip greit, tokios saugios ir efektyvios. Ir profesoriau, dar labai trumpai, Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Joe Bidenas šiandien tą AIDS dienos progą pasakė ir nubrėžė naują tikslą 2030 metais Jungtinėse Amerikos valstijose živ epidemija turėtų būti įveikta. Tai realu? Jeigu bus imtasi taip, kaip ir yra šių metų šūkis, kad įveikti netolygumus, živ pandemija skatina netolygumai. Netolygumai užsikrėtimo prasme, netolygumai, sakysim, gydymo prasme. Beje, tam tikri netolygumai, gaunant gydymo paslaugas Lietuvoj, taip pat išlieka, kadangi pagrinde gydantis gydytojai, šitą živ infekciją gydantis gydytojai, yra tik tai didžiuose miestuose. Aš dėkuoju Jums, profesoriau, už pokalbį ir dar turbūt mūsų pabaigoje galiu pasakyti ir šiek tiek statistikos, kad na, šiai dienai žinoma, jog Lietuvoje yra užsikrėtę živ 3551 asmuo. Iki šiol tendencijos geros, nes užsikrėtimų skaičius įprastai mažėjo. Nerima kelia tai, kad vis daugiau moterų užsikrečia živ ir pagrindiniu plitimo būdu mūsų šalyje jau keleri metai lieka lytiniai santykiai. Iš tiesų, saugokit vieni kitus, pasitikrinkite, jeigu turite dvejonių ir abejonių. Ir būkite budrus. O apie tolygumus ir netolygumus, kovojant su įvairiausiais virusais, visai netrukus mes ir toliau kalbėsimės, nes Lietuva prisijungė prie COVAX programos ir dalysis vakcinų atsargomis su kitomis, dažniausiai neturtingomis pasaulio šalimis. Kodėl tik dabar, ką tai pakeis, kokie galbūt ir logistiniai iššūkiai mūsų šalies laukia, visai netrukus pasikalbėsime, likite kartu. Lietuva prisijungė prie tarptautinės dalymosi vakcinomis programos COVAX, kuria šalys bendromis jėgomis bando padaryti, kad visiems pasaulio gyventojams, ypač gyvenantiems atokiuose ar neturtingose regionuose ar šalyse vakcinos nuo koronaviruso taptų prieinamos. Visai neseniai kalbėjomės apie Afriką, kur paskiepyta vos 5% gyventojų abiejomis dozėmis, kai Europos Sąjungoje tas skaičius artėja prie matyti 70%. Ir mes apie tą gražią programą, gražią iniciatyvą kalbame su Sveikatos apsaugos ministerijos farmacijos politikos skyriaus vedėja Andželika Oraitė. Labą dieną, ponia Oraitė. Labą dieną. Sakykite, ar galima teikti, kad tam tikra prasme ta naujoji nerima tebekelinti, nes dar per daug neaiški mokslui omikron atmaina tam tikrus ir Lietuvos sprendimus paskatino ir galbūt pagreitino, kaip pavyzdžiui dalyba jungimasi prie COVAX programos? Gal verta paminėti, kad Lietuva dalinasi jau ir anksčiau. Prieš tai buvo dalinamasi dvišalių ir trišalių sutarčių pagrindu, na, o dabar Lietuva prisijungia prie COVAX iniciatyvos. Tai tas donavimas ir dovanojimas vakcinų kitom šalim, jūs jau tęsiasi kurį laiką. Bet kodėl iki šiol nesijungė prie COVAX, nes tai na, pasaulio sveikatos organizacija tai skatino, ar galima teikti, kad dabar tų vakcinų daugiau mums lieka, ar tiesiog mes pamatėme poreikį to? Buvo kreipiamasi į šalis narės, buvo prašoma prisijungti prie šios programos. Pradžioj, kadangi turėjome vakcinų mažiau ir mažiau galėjome jomis dalintis,
Na, tai tos vakcinos, kurios jau atvykdavo pas mus į sandėlį, tada mes jau spręsdavom, kiek jų galim ir kokiai šaliai padonuoti. Dabar jau kai procesas įsibėgėja, daugiau yra ir donuojančių, atsiranda koordinavimas tiek ES lygmenių, tiek tarptautinės organizacijose. Na ir dabar iš karto keliauja jau į COVAX'ą ir tada COVAX'ai yra paskirstama konkrečiai šalims toms, kuriams reikia. Lietuva kol kas žada skirti per 600 tūkstančių COVID vakcinos dozių. Ar aišku, kokio gamintojo, ar yra čia tam tikrų kažkokių ar apribojimų, ar reikalavimų? Šalis narė pati sprendžia, kokias vakcinas nukreipė į COVAX'ą. Tai Lietuva pasirinko kol kas AstraZeneca vakcinas, nu, paskui bus matyti. Liepa, komentuodama ir tas žinias jau pasirodžiusias, kad Lietuva dėja, bet turi išpilti tam tikras vakcinas dėl galiojimo laiko pabaigos. Premjerė Ingrida Šimonytė buvo klausiama apie tai, taip pat turbūt ir sveikatos apsaugos ministras, ir jis aiškino, jog tai yra pakankamai sudėtingi mechanizmai. Tai ne plytų pervežimas, kaip tuomet premjerė palygino, nes tam turi būti ir gamintojo sutikimai, gamintojo atsakomybė. Ar dėl to AstraZeneca ir iki šiol yra pasirenkama, nes, tarkim, dvi vakcinos Pfizer ir Moderna reikalauja šaltesnių gabenimo sąlygų, specifiškesnio pergabinimo. Iš dalies ir taip, tos mažiau išsivyščiusios ekonomiškai šalis, na, ne visos turi galimybę užtikrinti šalčio grandinę ir kai kurios šalis tiesiog ir prašo tų vakcinų, kurių tiek transportavimas, tiek laikymo prasme būtų patogesnis naudojimas. Ar apskritai, kaip jūs sakėte, per šitą ir dovanojimo laikotarpį Lietuva tą pagalbą teikė pagrindę rytų partnerystės šalims ir taip pat keletą siuntų buvo išsiųsta į Taivaną, ar buvo iš šalių tam tikrų pageidavimų? Jų visuomenės galbūt labiau norėjo vienų vakcinų, o ne kitų? Pradžioje kai kurios šalis nurodė, kad norėtų galbūt AstraZeneca vakcinos dėl jų mano minėtų laikymo sąlygų. Kai kurios šalis, tarkim, mes pradėjome mūsų broliukams Latviams taip pat, jiems trūko konkretaus gamintojo vakcinų, tai mes jiems irgi padėjome. Kai kurioms kitoms šalims nėra skirtumo, kokią vakciną gauti, svarbu ją kuo greičiau gauti. Ar dabar aišku, kuomet jau Lietuva prisijungė prie COVAX programos, kurias siekiama aprūpinti turbūt pačius yra tokiausius ir neturtingiausius pasaulio regionus, ar aišku, kaip toli gali keliauti tos Lietuvos donuojamos vakcinos? Ir ar čia šalies rūpestis bus spręsti logistinius ir tų, pavyzdžiui, šaldiklių klausimus, ar vis dėlto čia jau į pagalbą keliaus ir pati, pavyzdžiui, pasaulio sveikatos organizacija? Kas gerai COVAX'o iniciatyvoje, tai šaliai nariai užtenka tik tai informuoti, kad jinai gali donuoti tiek tokios vakcinos. O tada visų transportavimų, šalių parinkimų principais ir visais kitais dalykais rūpinasi COVAX'as. Na ir yra nustatyti tam tikri kriterijai, jie užtikrina, kad, tarkime, vakcinas gaunančios šalis būtų tik tos, kurioms tikrai jų reikia, kad nebūtų pertekliaus, nes dažnai būna, kad trečiosios šalis prašo vakcinų iš visų, tai jie tiesiog seka, kiek yra paskirstyta vakcinų, kad jos nesikauptų, nebūtų išmetamos, išpilamos ir kad jas galima būtų sunaudoti. Pone Oraitė, Lietuva, kaip jūs sakėte, dovanojo. Aš kiek prisimenu, buvo atveju, kai keitėsi su Skandinavijos berods viena iš šalių, o gal ir keliomis, kuomet tarsi reikėjo skirtingų tipų vakcinų. Ar buvo atveju, kai pavyzdžiui pardavė vakcinų? Iki šiol pardavimo atveju mes neturėjome, ne. Aš dėkoju Jums. Sveikatos apsaugos ministerijos farmacijos politikos skyriaus vedėja Andželika Oraitė buvo su mumis ir kalbėjomės apie Lietuvos pasiryžimą dovanoti dar atokesniems, tolimesniems šalims vakcinų nuo COVID-19 ir taip mažinti netolygų jų pasiskirstimą visame pasaulyje, taip užkertant kelią ir tolimesniam viruso plitimui ir, žinoma, naujų atmainų atsiradimui, kas yra svarbiausia. O dabar sugrįžkime į mūsų šalį, pakalbėkime apie žiemos vieną iš simbolių stintas, kurios
pašalus, pasirodo, pradeda džiuginti žvejus ir jų ir tų stintų mėgėjus. Sakė, kad pajūryje žmonės jau kuris laikas turgavietėse ir į žvejus kreipėsi ir sakė, kada bus stintų, pagaliau jų yra. Jų kainomis, jų kiekiais domėjosi mano kolegė Jovita Gaižauskaitė. Labą dieną iš Uostamiesčio ir čia jau kvepia stintomis. Na gerai, truputėlį meluoju, ši čia, kur dabar esu, dar nekvepia, bet ką tik buvau turguje ir ten iš tikrųjų stintų jau yra pirmosios jos. Po 7,50 € už kilogramą brangokos, o gal iš tikrųjų tiek jos ir turi kainuoti. Apie viską, apie stintas pasikalbėsime su Mariumi Narbutu ir žvėjų ir pardavėjų. Labą dieną, Mariu. Labą dieną. Apie viską, apie stintas. Pradžiui, iš tikrųjų jau pradėjote jas gaudyti, ar ne? Taip, pirmoji stinta pasirodė kažkur prieš 3 savaites, tai buvo Kuršių mariose, nes jūroje dar buvo blogas oras ir mes negalėjome išeiti iš dalies, taip prasme, tik priekrantės žvejai. Tai jos pirmas Kuršių mariose buvo labai nedaug, gaudomas buvo su sniegėmis, tai praeitą savaitę jau turėjome iš priekrantės, iš jūros stintų, jau žvejai metė ir gaudiklės, ir tinklus, tai laimikiai buvo, jie tokie, aišku, nedideli, bet iš dalies lėmė, nes jau tokiu metu, praeitais metais mes jau turėjome ženkliai daugiau, bet lėmė tai, kad oras truputėlį vėluoja ir ta žiema jinai tokia pasivėlino. Ta prasme, jinai turėjo būti anksčiau, bet jinai pasivėlino truputėlį, dėl to laikas atsikėlė, bet manau, kad šiais metais taipogi jos bus, nes pirmas ženklas geras, pirmi laimikiai yra. O kaina, nu, kaina matot, ne maistinė vertė galėtume vertinti tą pačią žuvį, o čia labai daug jie lemia ir emocijų žmonių. Nes toks trumpas laikas, žiemos sezonas ir žmonės jos nori. Tai patys žmonės, jų vadinamas jausmas, tai prasme, ir sukelia tą kainą žuvies. Tai dėl to nu, sunku vertinti pagal maistinę vertę ir kiek kainuoja. O dabar pradėkime taip, iš tikrųjų pardavėjai man bandė paaiškinti, kai aš sakiau vienos žuvelės mažesnės, kitos didesnės, jie sako, tai čia iš gaudiklių, tai čia iš tinklų. Tai kaip, Mariu, iš tikrųjų yra? Iš kur kokios tos žuvelės, kaip pagal tą dydį? Nu, žuvis yra gaudoma stinta pagrindė dviejais būdais. Tai yra pirmas būdas, tai yra gaudiklė. Tai reiškia, toj gaudiklė yra visokių dydžio. Gali eiti ir didesnė, ir mažesnė žuvis. Ir tiesiog ta gaudiklė yra pakeliama ir iš jos yra supilama stinta į dėžes. Kitas būdas yra, kai gaudoma tinklais, ta žuvį reikia prasivežti į krantą ir dar turi ateiti žmonės, kurie kiekvieną stintą išims iš akies. Tai va šitas antras būdas, jis duoda didesnį pačią žuvį, bet ir kaina taipogi yra aukštesnė. Tai va jūs, kur matėte, tai yra vadinama iš gaudiklių stinta ir jinai truputėlį yra mažesnė. Ir jos kaina yra pigesnė, tai nes iš tinklų būtų brangesnė. Dabar šiandien tas oras, mes vieną kitą snaigę turim, nukrenta ant mūsų, iš tikrųjų, stintoms jis jau yra geras? Jo, šaltukas pirmas, šiaip viskas turėtų būti neblogai. Šiandien marios grįžta, kai kurie taipogi bus, ir jūra. Šiandien dar ne, nes vakare turėtų užpūsti, maždaug už 3 dienų jau bus ir iš jūros stintos vėl. Tai manau, jeigu orai leis, tai ir kalėdom, arba prieš kalėdas tikrai turėtume turėti. Gal ne tiek, kiek visi nori, bet tikrai kažkiek tai bus. Čia labai svarbu, klaipėdiečiai ypač neįsivaizduoja savo kūčių kalėdų stalo be stintos turbūt, ar ne? Nu jo, Latvijai beniegės, ten prancūzai draugiausiai, mes be stintų, taip, stinta, nu, žmonės mėgsta, aš irgi pasijaustu, vieną kartą į metus sezoninę žuvį tikrai mėgsta paragauti. Kada, Mariau, jau galėtų jį pikti ir kiek, nes mes viską dabar supratom, kad iš tikrųjų ją pagauti reikia ir žmogaus darbo, ir oro sąlygų labai daug dalykų, bet ar galime tikėtis, kad kažkada stinta trupučiuką piks? Taip, jinai dažniausiai pinga po vadinamo jau kalėdų. Į antrą sausio mėnesio pusę, kai jos pagauna truputėlį daugiau, nes rinka pradeda kimštis ir pikti. Aišku, pati pigiausia yra pavasarį, bet jinai niekam nebėra įdomi. Nes ir kaip ir sakau, stintoje kaina sudaro ne tik, ta prasme, kiek pagauna, ar kiek tai užima rankų ar laiko, bet ir pati emocija. Labai daug didelis, kaip ir dabar šiam pasaulyje, viskas yra pervertinta iš esmės. Yra per daug pinigų, žmonės per daug gali leisti, tai čia toks momentas ir su stinta yra, jinai gal netitinka tos kainos, kokią jinai turėtų kainuoti, bet nekainuoja. Tiesiog taip yra ir viskas. Dabar pirmosios stintos Uostamiestyje ant prekystalių nugula, ar yra planų, ar yra norų, kad iš tikrųjų jas kažkur išvežtumėte į kitus miestus. Šiandien, pavyzdžiui, aš susitikau moterį iš Telšių rajono, kuri atvažiavo į Klaipėdą stintų. Netikėta, ar išvežat kažkur? Iš tikrųjų, pirmas, pačios brangiausias pirmos stintos ir didžiausias gula Klaipėdai, nes klaipėdiečiai pasiryžę mokėtų šias daugiausiai pinigų. Aišku, po to ten iš gaudyklių atsiranda, ima ir kiti miestai. Bet pagrindė pirma gula čia. Kol Klaipėda nepavalgo arba Klaipėda neužtenka, kitus miestus sunkiai kas išvažiuoja. Nes nei Vilnius, nei kiti mažesni miestai nepasiryžė tiek mokėti, kiek klaipėdiečiai. Tai va, dabar pasižiūrėkim. Šiandien, kaip ir sako, tas oras kažkas gal parplauks, turėtų parplaukdyti, ar ne, stintų? Nu taip, turėtų. Šiandien grįž žmonės iš marių, Kuršių marių. Iš jūros turbūt, kad nelabai, nes iš jūros, nu, nežinau, iki vakaro turėtų gal dar kažkas įsitraukti. Bet iš esmės, nu, už poros dienų trejetos jau galės visi grįžinėti, arba kas yra palikę tinklus, arba kas mesis. Nu, tiesiog
Dabar lems oro sąlygos, o mariose taip pat, jeigu mariose bus minusas, užšals marios, tada vėlgi mariose stinto jau truputėlį teks atidėti. O jūra galės gaudyti tik nuo oro sąlygų priklausys jūrai. Ir dabar kas smagiausia, tai ta stinta visur eina šviežia, ji nešaldytagi. Ne, šaldytos tikrai neprekiavime, gal yra gudruolių, kurie pavasarį nupirko pigiai ir prisišaldė ir atlaidino. Nežinau, čia visko gali būti, bet mes nežinau, ne. Prekiavim šviežią. O kaip atskirti, Mariau, iš tikrųjų, į ką reiktų atkreipti dėmesį? Aš įsivaizduoju, kad ji turėtų būti tokia trupučiuka, ne tokia tvirta. Visų pirma, turėtų žymėti tas, kuris pardavinėja, kad tai nėra šviežia, kad yra čilita. Ta prasme, šiaip, skiriasi. Matosi ir žiaunas, ir galva, kišalito žuvis skiriasi nuo šviežios. Aišku, jeigu tu nesi ekspertas, sunkiai gal tai pastebėsi, bet iš tikrųjų matosi ir žmonės jaučia ir kvapo tokio didžiulio jau nebėra. To agurkų, visus užburiančio kvapo. Nu jo, jie turi tą specifinį tokį kvapą turbūt. Ačiū Jums už pokalbį, iš tikrųjų, ką tik žvejai mums papasakojo, kad ko gero bus tų stintų ir šventėms, tas labiausiai visus ir vilioja. Sulauksim jų, reikia tik tai palankių orų. Grįžtam į studiją. Apie orus, tai gal papasakos ir Simona, kuri mūsų studijoje, sveika Simona, nes bus sveika. Apie tą prasidėjusią kalendorinę matyt žiemą, bet iš tiesų kalbėkime dabar apie tai, nuo ko mes ir laidą pradėjome, nuo to, kad Europos komisija vidinėme, vėl pakartosime dokumente, norėjo pasiūlyti savo darbuotojams tiesiog nieko neįžeidžiant kitų konfesijų ar netikinčių žmonių ar nešvenčiančių kalėdų, sveikinti darbuotojus su tiesiog šventiniu laikotarpiu, o ne su šventomis kalėdomis ir tai papiktino daugą. Tai sulaukė daug kritikos ir reakcijų žiniasklaidoje ir net Vatikano reakcijos sulaukė. O kokios reakcijos socialiniuose tinkluose? Taip, tai va tokios reakcijos ir pasipylė. Žmonės praktiškai pradėjo galvoti, kad čia jau kalėdas kaip tokias iš jų pavogti ketinama. Buvęs sveikatos apsaugos ministras parlamentaras Aurelijus Veryga parašė, kad štai kalėdos jau yra neįtrauku ir įžeidu turintiems kitą tikėjimą ar iš viso netikintiems. Manau, kad ir metų tuo skelbti nebus galima. Nes mūsų eros metus skaičiuojame iki Kristaus ir po, tai tokių ir panašių reakcijų labai daug, nepaisant to, kad jau ir Europos komisija netgi ir tą vidinį siūlymą atšaukė, jis nukeltas tolesnėms diskusijoms, bet kaip ir minim, štai ir ekonomistas sako, kad čia kaip Europos pareigūnai, kaip koks grinšas, bando atimti kalėdas, Liutauras Ulevičius rašo, sulygina su Lietuva, sako, kad Lietuva gal turėtų neįžeidinėti migrantų jausmų švesdama kalėdas, susimažinti ambicijas ir tenkintis atostogų laikotarpiu. Rimantas Zylius, premjerės patarėjas, rašo be jokio sarkazmo, tiesiog noriu paklausti, kas gi gali padėti suprasti, kokiu būdu kalėdų šventimas apskritai atstumė kitų religijų ar ateizmų išpažinėjus. Man rašo instinktyviai nesuprantama, nes, pavyzdžiui, lankantis yra ne manęs visai neįžeidžia jų švenčiamos religinės šventės, nei jų religiniai simboliai. Ir sako, na, gal suprantu, kad musulmonui gali būti gaila, kad Lietuva oficialiai nemini Ramadano, bet na, jie ir su bendruomenė galėtų siekti kažkokio minėjimo, bet kokiegi čia yra to atstumimo logika, su kuria Europos komisija bando kovoti. Vytautas Sinica taip pat rašo, kad apie kokią imigruojančių musulmonų integraciją galima tik kalbėti, kaip būtent tikimosi tai padaryti politinėje sistemoje, kuri neigia turinti savitumą ir kultūrą, į kurią apskritai reikėtų integruotis. Na ir europarlamentarė Rasa Juknevičienė, kuri ir laidoje šiandien kalbėjo, jie socialiniuose tinkluose nuramino visus įsiaudrinusius žmonės, pavadino savo įrašą skandalų anatomiją, paaiškino, kaipgi viskas vyko iš tiesų, kokia buvo visa proceso eiga, kad čia buvo vidinis, tik tai vidinė žinutė, vidinė rekomendacija, kaip jie apibūdina vienos persistengusios komisarės, rašo jokia naujiena, kad kairuoliškas požiūris yra būtent toks, tačiau tikrai ne visos Europos Sąjungos ir niekas nei gali, nei turi teisę nurodinėti valstybėms narėms tokiais klausimais, taigi nusiraminkit, kalėdos buvo ir bus, eglutės taip pat. O man atrodo, kad šiandien profesorė Milda Ališauskinė mūsų laidoje taip gražiai tas emocijas nuramino, paaiškino, kodėl, iš kur tokios iniciatyvos atsiranda, bet tai tikrai nėra joks kalėdų draudimas. Ir sakau, mes dar apie tas žiemiškas nuotaikas turbūt pasikalbėsime, bet dabar kita daug aistrų kelinti tema, tai yra mokami testai, tik
PGR testai darbuotojams, kurie nepasiskiepė, nenori to daryti ir todėl privalo testuotis. Taip, ir tie, kurie turi profesijas, kurios daug kontaktų turi ir į ką sureagavo socialinių tinklų dalis vartotojų į profesinių sąjungų komentarus. Ir viena tų, kuris sureagavo, yra Rita Miliūtė, žurnalistė. Ji sureagavo į vakar LRT dienos temoje išsakytas profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkės mintis. Ji sakė, kad dabar šitie nauji pokyčiai gal ir neturės labai didelio efekto, nes dauguma darbuotojų yra pasiskiepiję, bet anot jos didesnis poveikis bus matomas, kai prireiks tiem darbuotojams apsispręsti, ar skiepytis trečią kartą ar ne. Rita Miliūtė klausė, kažkas tokio nutiks, kad pasiskiepijo jau du kartus ir nesusirgė arba persirgė nesunkiai, pasakys, alio, pabandom, kaip tenai būtų skiepais nesuterštom savo lastelėm su COVID-u pasidaužyti. Jie taip retoriškai, ironiškai matyt klausė ir sako, pasilikau nesupratus, nebent profsąjungos savo žmonėms nepasakė, kad ir už trečią skiepą patiems mokėti nereikės. Taip kvestionuojama, kodėlgi žmonės nenorėtų trečią kartą skiepytis. Viešųjų ryšių specialistas Arijus Katauskas taip pat sako, nuo jo šiek tiek žiauru, kai kurie veikėjai ar profsąjungos pradeda ieškoti, kas turėtų tuos testus kompensuoti, gal verslas pats, ar organizacijos, gal dar kažkas. Ir anot Katausko, taip gražiai svarstydami, tampa dar vienu antivakserių paramos tašku. Tai tokios kritikos yra profsąjungoms šiuo klausimu, o Raimundas Celencevičius iš 15 minučių kritikos šiek tiek kitam aspektui turi, nebe tiek, kiek mokėmiams testams ir profsąjungų požiūriams į tuos testus, bet apskritai pandemijos valdymo priemonėms ir konkrečiai Arūno Dulkio planui, kurį jis pagarsėjo tas pandemijos valdymo planas, kai Arūnas Dulkys dar tik buvo kandidatas tapti sveikatos apsaugos ministru, jis žadėjo turintis išsamų planą ir Raimundas Celencevičius rašo, kad pasirodo tas planas jau nuo sausio kabėjo ministerijos tinklapyje, tik tokioje vietoje, kur nežinodamas nesurasi, tik ministras visus metus nuolat klausimas nesugebėjo iki pat interpeliacijos pasakyti, kad tas planas ten yra, bet geriau vėliau negu niekad. Ir čia išsamesnis tas įrašas apie tai yra. Bet be kritikos ministrų yra ir pagyrų. Šiandien jam kitas parlamentaras Linas Slušnys parašė tokį išsamų įrašą, irgi kuriame vėlgi kalbama apie tai, kad laukiama Arūno Dulkio interpeliacijos, ar tikrai jai tinkamas laikas, nes anot jo Arūnas Dulkys tokioje nenuspėjamoje situacijoje elgiasi ramiai ir pandemija valdo anot jo tinkamai. Papasakok, tarsi policija sureagavo į Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus vieną įrašą. Kokį įrašą ir kokia ta reakcija? Taip, viskas prasidėjo nuo mero Remigijaus Šimašiaus pasidalytos tokios vilniečiams matyti gerai pažįstamos sankryžos nuotraukos, šia geležinio vilko sankryža, ir joje stovi toks didelis stovas, ant kurio įprastai reklamos kabodavo, ir anot mero šita vieta yra vienas iš didžiausių miesto planavimo ir estetikos klaidų pačiame centre. Ir sako, reklamos jau nuimtos, bet anot jo turėtų būti ir visas šitas stovas nuimtas, nes jis čia labai neįsipaišo į visą šitą sankryžą ir visą vaizdą. Ir kaip sureagavo policija į šitą įrašą, ji atsižvelgdama į tai, kad ši sankryža yra viena judriausių Vilniuje ir vairuotojai matyt dažnai joje viršyje greitį, jie pasiūlė, o kaip manot, jei šioje vietoje būtų įrengtas milžiniškas stacionarus trikojus, kuris vakarais ir nakties metu fiksuotų geležinio vilko ir Žalgirio gatvėmis lakstančius kelių chuliganus, ar nebūtų saugiau sostinės gatvėse. Ir pasidalijo štai tokią ironišką, jokinga nuotrauka, kaipgi galėtų atrodyti stovas ir su ta sankryža ir trikojų joje. Na ir dar labai greitai ta paskutinė žiemos diena, pirma žiemos diena. Taip, labai trumpai, gal kas nors pasisems minčių, rezidentė, puslapis toks rezidentės, kuri dalyjasi įvairiomis mintimis, pasveikino visus laukų žiemos ir priminė, kągi galima nuveikti pirmąją žiemos dieną ir apskritai žiemą, ir čia labai daug šventinių laukimus, kad būtų ramesnis, jinai pasiūlė gerų darbų, tai ir padovanoti kraujo, ir pasiskiepyti, ir pagalvoti apie organų ir kaulų čiulpų donorystę. Tai labai daug yra visokių gražių minčių, gal kažkas irgi pasiskaitys, pasisems ir įsikvėps. Dėkui, o įkvėps turbūt ir orai, nes vėl sinoptikai žada gausų snygį, ypač naktį, būkite atsargūs, ypač jeigu reikės važiuoti kažkur ankstryte ar nakčia. Ačiū, kad buvote kartu, likite ir toliau, nes visai netrukus eteryje žinios. Gražios popietės.